Čia Salos radijas, tiesiogiai iš Kupiškio miesto šventės. Eglė pas save ir kviečiame. Aš pirmiausia ir jaunimo reikalų taryboje esu pakliuvusi todėl, kad esu Kupiškio rajono savivaldybės tarybos narė ir esu deleguota į šią jaunimo reikalų tarybą. Esam deleguoti mes 2 tarybos nariai iš tarybos. Tai pagrindinės mano pareigos Kupiškiui, kurios labiausiai žinomos yra šios. O daugiau tai esu kupiškietė, čia gimiau, čia augu, 3 vaikų mama. Daugiau greičiausiai visi pažįsta mane. Turbūt galim pradėti nuo tų klausimų, kadangi paminėjot, kad ir augot ir čia buvot. Tai koks buvo Kupiškis, kai buvot paauglystėje, kaip jį atsimenat? Atsimenu labai gražiom spalvom, iš tikrųjų niekada neplanavau kažkur išvykti kitur gyventi. Visą laiką ta meilė tėvynei, savam kraštui buvo ir išlikusi iki šios dienos. Tai mokiausi, baigiau bakalaurą, vėliau magistrą, bet visada grįždavo, parskrisdavau su sparnais, plasnaudama į savo kraštą. Ir būtent čia, Kupiškio rajone, su savo šeima, su vyru turime namus, auginame vaikus, stengiamės dirbti čia ir manau, kad negaliu sakyti niekada, nes gyvenime visko atsitinka, bet manau, kad tikrai neišvyksim kažkur kitur gyventi. Labai tikimės, norėtumėm, kad iš 3 sūnų bent vienas mažiausiai taip pat grįžtų ir gyventų čia. Jiem į praeitį, o kaip galėtų tas Kupiškis atrodyti pas mus ateityje? Labai norėtųsi, kad nebūtų sumažėję dar labiau žmonių skaičius, kad būtų ir jaunimo, norėtųsi, kad ir tas gimstamumas nesumažėtų, o tik didėtų, nes žinant paskutinių metų skaičiukus, kai gimstamumas registruoti tik 55 vaikai, tai liūdina, šiek tiek darosi net baugoka. Ir labai norėtųsi tikėti, kad bus kitokia situacija, kad pas mus gyventojų galėtumėm pafantazuoti. Galbūt sudvigubės, norėtųsi, kad ir tu nuojau, kadangi tu jau po 20 metų būsi tikriausiai ir šeimą sukūręs, ir studijas baigęs. Be galo norėtųsi, kad tokie šaunus jauni žmonės grįžtų į mūsų Kupiškį ir čia kurtų gyvenimus. Esu pagalvojęs, kad po studijų ar tai kažkokių mokslų norėčiau sugrįžti čia atgal. Kupiškį matau viską, ko atrodo reikia. Ranka pasiekiama, viskas arti ir toks mes kaip centriukas iki Rokiškio, Biržų. Visur tikrai galim, kiti į miestą Vilniuje ilgiau važiuoja, ilgesnis atstumas, daugiau sugaišta laiko, negu mes iki Panevėžio nuvyktumėm į darbą. Tai jo, taip, o po 20 metų, sakau, aš dar jeigu papildant, tai tikrai norėčiau, kad tie jauni žmonės, kurie šiai dienai tikrai net džiugu, kad tokie yra, jie sugrįžtų, jie kurtų šeimas, augintų vaikus ir kad mūsų tas Kupiškis tik tai plėstųsi, o būtent iš tos, jeigu ne žmogiškos pusės, o tiesiog iš atmosferos, aplinkos, aš manau, kad po truputį Kupiškis gražėja, su kiekvienais metais atsiranda ir ES lėšos. Jomis savivaldybė tikrai puikiai pasinaudoja. Smagu, kad darbuotojai, savivaldybės taryba, mero požiūris, tikrai jie turi gerą požiūrį ir panaudoja tas ES lėšas. Ir tikiuosi, kad ir ateityje bus ir tų ES lėšų. Ir šiaip turėsim, kadangi ir, nepaslaptis, kad rinkimai ant nosies, tai tiesiog, kad turėsim gerą valdžią, kuri tes gerus darbus, o, sakykime, tas, kas kažkokie nekokie darbai ar kažkokie nėra tokie labai mums priimtini, kad jie galbūt nugultų į stalčių, o tie darbai, kurie tikrai matom, gražėjantį Kupiškį, tikrai, kad toliau. Kurie gražintų Kupiškį, tikrai. Prakalbot apie ES ir paramą ir taip toliau, aš dar pristatant prie rėmėjų galbūt irgi norėčiau šitą įterpti. Visa įranga, kurie mums čia padeda šitą radio transliaciją daryti, yra iš
Kupiškio inovatyvaus ugdymo centro, kuris taip pat sėkmingai ES pagalba, tūkstantmečio mokyklų projektas berods, Jo. padėjo įgyvendinti tokią puikią vietą pas mus. Kaip tų darbo vietus atrasti Kupiškį, kad viliojančių vietų, vadinkim, kad iš tikrųjų norėtų žmonės važiuoti, būti, dirbti, kurti, kur. Jums turbūt duodu tą klausimą dėl to, kad galvoju, kad turbūt esate ir pagalvojus. Kiekvienos savivaldybės vadovų ir apskritai mūsų visų galvos skausmas, kaip pritraukti specialistus, kaip pritraukti jaunus žmonės, kad jie norėtų sugrįžti čia, kad atvyktų galbūt ir iš Pasvalio, iš kitų miestų, būtent čia dirbti, kurti savo gyvenamąją vietą, savo šeimas. Labai sudėtingas klausimas ir tikrai nėra vieno atsakymo, bet ką aš matyčiau, pirmiausia, kaip jaunas, sakykim, dar vis jaučiuosi jauna. Bet ir kaip senus specialistus išlaikyti čia. Jo, tai aš šiaip manau, kad ir jūs, Vita, pritarsit, pirmiausia, kas yra kartais ne kosminiai pinigai yra ta didžioji motyvacija, bet darbdavių požiūris į darbuotoją. Ir žinau atveju, nesakysiu, kad būtent ir mūsų rajone, bet tikrai yra ir čia tokių, sakykime, dalykų. Tas požiūris kartais labai gerus specialistus atbaido ir jie pakelia sparnus, išvyksta svetur, net ir nelabai toli į kaimyninius rajonus dirbti, gyvena, sakykime, čia, bet dirba kitur. Tai vat pirmiausia, aš manau, kad turėtų būti rajono valdžios ir įstaigų vadovų, vedėjų, tie, kurie atsakingi už tos darbuotojus, požiūris. Ir tada, kai matys žmonės, kaip pas mus faina, jauku, vertinami, tai aš galvoju ir tas noras ir kitiem bus, oi, kaip faina, kaip norėtumėm. O tų darbo vietų, aš manau, tikrai yra, nes pastoviai ieškoma ir konkursiniu būdu, ir šiaip lygiai ta pati kultūra. Tų darbuotojų kaita didžiulė ir kitur, ir paslaugų centre, ir visose organizacijose tikrai, manau, norintis dirbti žmogus tikrai gali susirasti darbą. Bet ar jis nori, tą mes pirmiausiai turėtumėm padaryti, sukurtą atmosferą, kad jis matytų, lygiai taip pat Nojus. Jisai sako, aš norėčiau grįžti. Jeigu jis pamatys... Kaip žmogui suteikti tą pojūtį, kad jis yra reikalingas. Tai aš labai linkiu, kad tada, kai Nojus baigs mokslus, ta mūsų galbūt ir mąstysena, ir centrinės valdžios, ir mūsų vietinės valdžios atstovų požiūris bus labai teigiamas ir jis, sakykime, šita valdžia formuos tą pačią mintį, reikalaus iš įstaigų vadovų, kad ir jie būtent skleistų tą pačią žinią. Aš labai linkiu ir labai norėčiau apskritai mūsų, dar pasinaudodama progą, norėčiau padėkoti mūsų jaunimo reikalų tarybai, Nojui, Augustei, visiems, neišvardinsiu visų, bet nerealų žmonės ir dabar kokią mes turim tarybą, jau antrą kadenciją, iš tikrųjų. Aš pati buvau praeitą tarybą pirmininkė, dabar, kadangi net ir pati norėjau, kad atsirastų kaita ir Augustė tapo pirmininkė, pasikeitė maždaug. Bet tokia stipri mūsų šita taryba, kiek mes daug nuveikėm ir aš manau, irgi galbūt ir formuojam ir tą iš jaunimo pusės, jaunimo reikalų tarybos, tą jų požiūrį, apie ką jūs, Vita, kalbate, apie tą atmosferą, apie darbo vietas, kad sugrįžtų. Tai kad jeigu prakalbus apie tarybą, tai be jaunimo reikalų tarybos labai vargu, ar mes galėtume šitokią jaunimo erdvę suregti. Tikrai ir... Visi dirbam, plušom, galima ne kultūros centre matyti, kaip palapinių statymai vyko. Taip, ir pati asmeniškai, ir Nojautu, ir mūsų daugiau, tikrai 2 dienas iki šios šventės plušėjom iki vakaro po prakaitų, temperatūra lauke. Pavėsyje buvo ir 27, gal ir daugiau. Bet tarybos mažai čia reikalų gal įvyktų. Aišku, kultūros centras yra... Be galo daug jaunimo centras, kad ir nedaug darbuotojų. Taip, kultūros centro jaunimas ir labai smagu, kad prisijungė ir senbuviai kultūros centro į mūsų erdvę ir mums labai smagu, didžiulė garbė.
Tai aš labai dėkuoju, kad Mums taip mane pat. pakvietė. Labai Nes aš sakau, džiaugiamės. turbūt mano jaunatviška vis dar energija. Tai vat mes ir jaučiam pagal tą energiją. Labai tinkat prie mūsų gretų. Dar tęsiant mūsų pokalbį, tai kokius, imkim 3 dalykus norėtumėt atvežti į Kupiškį iš kažkur, tarkim. Ko trūksta Kupiškį, ko, pavyzdžiui, turi kažkas kitas. Vienas toks iš tikrųjų, vat ir Augustė yra šalia mūsų, kaip mano asmeniškai noras įsipildė. Ir aišku, įdėta buvo nemažai pastangų ir vėl pasikartosiu tą patį jaunimo reikalų taryba. Prisidėjo prie tos gražios idėjos. Atvežta yra jaunimo apdovanojimai kasmetiniai, jie vyko lapkričio mėnesį pernai, šiemet tikriausiai irgi panašiu laiku. Tikiuosi, kad ir toliau virks, nes jaučiasi, kad jaunimui to reikia, jie tada jaučiasi reikalingi ir tą tokį irgi gauna, matyt, dušelį paglostimą, kad nėra užmiršti, yra pastebimi. Šiaip apskritai yra daugiau net negu 3 dalykai, ką norėčiau atvežti. Tai, sakykime, vienas labai džiaugiuosi, kad pajudės projektas, neaišku tik per kiek metų bus pastatyta sporto arena šalia baseino, tai labai reikalinga jaunimui. Gal įsiterpsiu, gal galim tai netgi prijungti prie Vitos tos fantazijos, kad reikia pastatyti mums didelę areną, kur galėtų ten ar tai varžybos, ar koncertai, ar dar kažkas. Tai va čia va ir bus. Tai va čia fantazijos dalė. Jo, bus sporto salė, bet joje joje galės vykti ir koncertai. Vat būtent ko mums tikriausiai reikia. Bet aš sakiau tokį, kur vyktų pasauliniai koncertai, pasaulinės varžybos. Ir būtų išskirtinis. Pasaulis suvažiuoja. Jo, pafantazuoti galima, bet iš tikrųjų, jeigu nesvajosim, nefantazuosim, tai ir nebus. Taip ir svajoju. Tai va, o šiaip, sakau, labai daug yra tų dalykų, ką galėtumėm atvežti ir norėtus, galbūt net ir nuo tų smulkių tokių darbelių ir įvairių būrelių trūkumas jaučiasi, sakykime, labai mažai stiprių vyriukų, jaunų berniukų lengvojo atletikoje, tokioj, sakykime, kaip rutulio stūmimas, disko metimas ir daug va tokių kitokių sporto šakų mes tiesiog neturim. Ir kaip norėtųsi, aš pati susiduriu su ta problema, nes vidurinysis mano sūnus galėtų šitą sporto šaką sportuoti, nes tikrai turi daug jėgos ir jaučiasi ir mokytojas sakė, kad galėtų, bet reikėtų jau vežti kažkur kitur. O kaip būtų faina, jeigu būtų čia. Taip. Ir gal išaugintumėm, kaip mūsų kraštietis Alekna, būtų Kupiškyje kažkoks toks vyriukas. Pratęsimas. Jau yra Mykolo pavidalu. Taip. Taip, Eglė čia netikėtai pas mus užsuko į šitą palapinę. Visai netikėtai. Tai va, bet iš tiesų labai smagus pokalbis buvo ir labai smagus atsakymai. Bet vis tiek noriu aš dar užduoti tą fantazijos klausimą, kaip visiems užduodu šį. Jei turime mes neribotą biudžetą, ką mes padarom Kupiškį jaunimui? Sukurti tokias erdves, kokias jie matytų ir labiausiai norėtų. Mes suaugę žmonės, kad ir turėtumėm neribotą biudžetą, mes be jūsų idėjų, be pasakymo, ko jums reikia, mes tiesiog negalėtumėm padaryti. Tai aš būčiau savanaudė, jeigu aš išvardinčiau, ką padaryti, nes svarbiausia yra jaunimui kurti erdves tokias, kokių jiems reikia. Ir būtent šiandien jaunimo erdvė šitą nuostabi ir parodo, nes čia kūrė jaunimas. Tai čia gal galima sujungti klausimus, jeigu turėtume neribotą kiekį pinigų ir neribotų jaunimo idėjų. Taip. Tai va, ačiū labai už pokalbį ir puikius atsakymus. Ačiū labai, Nojau.